Labas vakaras, eteryje laida Lietuva tiesiogiai ir šiandienos svečias lenktynininkas Antanas Jukunevičius. Labas vakaras. Labas vakaras. Sveikinimai Antanui. Ačiū labai. Jūs vienintelis iš dalyvavusių lietuvių baigėte šių metų ralį. Kokios emocijos apskritai ir ar šis faktas jums daug ką reiškia? Ne, mane tai nelabai džiugina, kad aš vienintelis iš lietuvių baigiau, nes tikrai ir antra, aš baigiau ne vienas, aš baigiau su Darium Vaičiuliu, tai mes kaip pabaigėm vis tiek dviese. Bet ta prasme, man tikrai liūdna, kad nebaigė kiti ekipažai, nes iš tikro ir ta kova gal būtų įdomi, jinai daugiau būtų aistrų, kaip sakyt, kėlus ir kitas dalykas. Na ir šiaip norisi, kad lietuviai sunkiai surenka tos biudžetus, kad jie vis dėlto, kiekvienas finišas yra ir didelė patirtis ir svarbiausia atidirbima savo partneriam, remėjam, be kurių mes ten negalim važiuoti. Tai reiškia, man gaila, kad tom komandam taip atsitiko ir manau, kad būtų tikrai smagiau, jeigu būtum visi trys finišavę. Jūs ir Darius Vaičiulio šių metų rezultatas yra 21 vieta absoliučioje įskaitoje ir tai yra ne tik Lietuvos, bet ir visų Baltijos šalių rekordas. Kaip jūs manot, ar tai jūsų ir jūsų kolegos kažkokios asmeninės ambicijos lėmė tokį rezultatą? Ar jūs buvot geriau pasiruošę šiais metais? Kokios tos priežastys? Na, mes pasiruošę iš tikro buvom tikrai gerai. Ir gal atrodė, kad Darius važiuoja pirmą kartą, tai Dakarė jis iš tikro važiavo pirmą kartą, bet šiaip Darius jau turėjo patirties su manim 2008 metų Libijos ralį mes buvom laimėję. Tai jis irgi buvo labai sunkus, sudėtingas. Ir Darius turi kaip orientacininkas, kadangi yra tikrai aukšto lygio orientacinio sporto meistras, tai jisai tikrai, ta prasme, turėjo labai tinkamus duomenis, būtent Dakarui reikalingus. Tai yra labai didelis jo indėlis. Na, mano ta patirtis ilgametė ir aš tikrai ne tik, kad esu gal daugiausia dalyvavęs lenktyninkas Dakarė iš Lietuvių, bet tai yra didžiulė patirtis. Tai ta patirtis irgi, jinai sąlygoja tavo pasiruošimą, ta prasme, kaip tu viską žiūri, kaip tu ruošiesi, kokiam etapam, kaip tu strateguoji, kaip tu važiuosi, kaip tu laikysi savo tempą, kur tu turi labai saugot mašiną, kur tu turi paspaus. Pats automobilio ruošimas yra labai svarbus dalykas. Mes šiemet labai daug laiko skyrėm ir vis tiek dirbtuvėse perinkom tą automobilį visiškai, ko dar pernai nebuvom padarę, nes mes jį tik buvom gavę. Tai reiškia, automobilis senas, jam 5 metai, jam tikrai reikėjo rimto perinkimo. Mes visą tai padarėm namų darbus labai, labai aukštam lygi ir tas rezultatas irgi yra to pasiekmė. Tai yra labai didelė patirties ir žinių, kaip sakyti, dėtų pasiekmė. Tai čia yra faktas, kad be tos patirties būtų sunku galvoti apie tokį rezultatą. O ambicijos ar patenkintos? Žinot, kai aš žinau, kad mes galėjom būti 15, o realiai tos 3 valandos, jeigu atima, mes esam 15, tai mum yra aišku, kad liūdna, kad mums nepavyko šiemet būti toj 15 vietoje. Tai yra grinai mūsų klaidos ir mano ypač klaida, kur aš sakau, aš retai prarandu šaltą protą šiais laikais Dakare. Kažkada buvau jaunesnis prieš 10 metų, tikrai buvau karštesnis. Dabar aš labai žinau, kaip metodiškai reikia važiuoti, kad tu ten būtum finiše ir kad pasiektum kažkokį rezultatą, bet, sakysim, praradau tą šaltą protą. Tikrai sunervino mane tas 17 waypointas 5 dieną, kai mes ten 40 minučių ieškojom. Ir jau paskui, kai jį suradom, paėmėm, tai aišku, kaip sako, užminiau tapkį iki dugnų, ko negalima buvo toj situacijai daryti. Bet neturėjot kitos išeities turbūt, arba ten buvo ne, variantas? Ne, ta prasme, mes galėjom tiesiog važiuoti savo ritmu, bet, na, vėl labai lengva pasakyti, ta prasme, psichologiškai aš esu labai stabilus šitoj situacijoje, bet va toj vietoj praradau ir Darius dar nebuvo įsijungęs į kelio knygą, į žaidimą, jis dar neskaitė kelio knygos ir ten buvo tramplinas. Su 3 šauktukais, tai pats pavojingiausias, koks gali būti, ten turi labai stipriai sulėtinti, o aš apie tai nebuvau informuotas, bet pats buvau kaltas, nes aš turėjau palaukti, kol jisai įsijungs, jis dar baiginėjo, tik tais prisiveržinėti ir tikėmė knygą, o aš jau minėjau, kaip sakyt, gazas dugnas. Rizikavot? Labai rizikavom, mes ten galėjo baisiau baigti. Iš tikrųjų, kai mes išskrydom, aš kaip ir dauguma lenktynininkų savo karjeroj turiu visko. Turiu ir didžiulių šuolių, ir sudaužytų automobilių. Ir, žinai, kai išskrendi 5 metrų aukštį su 2 tonų automobilių, tai supranti, kad jau tikrai besileidžiant kažkas luš. Klausimas tik buvo, ar ten įsiskės visi ratai. Nu, ačiū Dievui, silpniausia grandis mūsų transmisijoje buvo kardanas priekinis ir jisai tiesiog susigniuždė, nusisuko visiškai. Bet
remontas, tai ten gal nebuvo ilgas, mes jį per 20 minučių nusiemėm, prisiveržėm, nu gal ten 20 minučių, 25, nes mums reikia apsaugas nusileis, bet mes susitvarkėm automobilį, kad galėtumėm važiuoti, bet mes nebeturėjom priekinių ratų, reiškia, mes likom tik galų varomą automobiliu, o prieki kaip tik už 5 km buvo 20 km ilgiausių Dakaro kopų šiais metais ir sunkiausių. Na ir mes atvažiuojame į kopas, ten, kur aš labai mėgstu ir kur mes kaip tik tikėjomės, kad va čia tai šiandien mes parodysim. Ir aš atvažiuoju tik su galų varomu. Ir tikrai kapstam daug, sėdėjom, nes na, išvažiuoti iš ten buvo labai sunku. Aš manau, kad tikrai daug kas ten nebūtų įveikę tų kopų tik su galu. Mes galėjom važiuoti aplinkui, pasimti 16 valandų baudos, bet aš jau žinau, kad tada nubrauks mūsų bet kokias galimybės, net 30-ukė būtų. Ką reiškia kapstėt, ta prasme, na, jeigu tu, kaip jūs išvažiavot jeigu apskritai? Jeigu tu užsėdi su automobiliu, viskas, tu turi kast, tai jisai nebevažiuoja, reiškia, tu turi pasiruošti, mes turim tas lėkštes santrekus, vadinamą smėlio tokios juostos, kurias dedi po ratais, reiškia, mes turim atsikast automobilį, po ratais susikišt tas juostas, pasikeli, susikeši, pasidarai kelią ir pavažiuoji kažkiek, tai pažiūrėjau, mums vienu sėdimu reikėdo 5, tai kiek laiko 8... jūs 20 km važiavot? Tai mes iš viso prastovėjom 3 valandas. Tai yra su remontu kartu paėmus ir tiek, kiek mes kapstėm smėlį, tai mes vat, visą tą stovėjimo laiką pagal ir įtrakę mes matom, kiek mes stovėjom. Tai mes greičio ruožę su remontu 25 minutėm stovėjom dar 2,5 valandas. Tai reiškia, mes lygiai 3 valandas prastovėjom. Ir tai yra tik mano karštos galvos klaida. Ta prasme, aš pats prisidirbau. Tai... Jūs esu girdėjus, kaip esate sakęs, kad buvo galimybė paspausti, bet jūs to nedarėt dėl to, kad iš tiesų saugojot automobilį ir žinojot tas ribas, kiek galima, kiek negalima, ar ne? Ta prasme, jūs galėjot atvažiuoti greičiau, reiktų suprasti. Galima buvo pabandyti, bet tai būtų labai didelė rizika, kad tu iš vis nepabaigsi Dakaro. Bet jeigu pabaigsi, pabaigsi aukštesnėje vietoje. Ta prasme, kiekvienas lenktynininkas turi savo kaip lenktynininko, sakysim, galimybių ribą. Ir jisai turi brėžti trys, sakysim, kreivės. Ne? Viena tai yra tavo automobilio galimybės, kita yra tavo ir kita trasos galimybė. Na, sakysim, trasa tau leidžia kažkiek važiuoti kažkokiu greičiu. Tu pats kaip lenktynininkas gali važiuoti ten, sakysim, tokiu greičiu. Ne? Automobilis tau leidžia, pavyzdžiui, tiek arba mažiau. Tai tu turi imti tą mažiausią ir tu jas peržengti negali. Nes jeigu tu peržengsi, tai kažkas įvyks. Tai ta prasme, aš gal galėčiau važiuoti greičiau, bet mano automobilis nebeatlaikys iki finišo. Mes negalim tiek į jo perrinkimą reinvestuoti, turėdami tik du mechanikus kiekvieną vakarą ir turėdami limitą atsarginių dalių. O tai reiškia, tu ir turi važiuoti tiek, kiek tau leidžia tavo automobilis, kad tu būtum finiše. Reiškia, tu turi labai tą tiksliai pasiskaičiuoti, nes jeigu tu šito nepadarysi, tai tu gali pirmas 5 dienas būti ten ir prie 10 ribos, bet kas iš to, bet automobilis tikrai subirės, tai šitų maratone tu negali būti sprinteris vieną dieną. Tu turi kiekvieną dieną daryti nuosekliai ir kryptingai tą darbą, kad tu būtum finišę su tuo rezultatu, kokį tu gali parodyti. Ir čia turbūt labai daug kas susiveda ir į biudžetą, kokį jūs turite, taip, turėjote, ar ne? Taip. Kiek jums kainavo Dakaras šiuo metu? Dakaras mums kainavo 250 000 eurų grinai Dakaro pačio biudžetas. Čia be automobilio kainos, nes na, automobilis yra likvidus, mes jį galime parduoti. Jeigu aš neklystu, Benedikto Vanago milijonas buvo. 1 200 000, atrodo, jisai buvo skelbęs dėl. Tai jūs kokius mažiausiai 4 kartus mažiau turėjote? 4, 4,5 kartus mažesnis biudžetas, jo. Bet tai yra dar lenktyninkų, kurie dar didesnius biudžetus turi ir jie irgi taip pat yra už mūsų. Tai ta prasme, čia didžiausias mūsų pasiekimas yra ta prasme, kad mes su 21 vietoj būdami esam su pačiu pigiausiu ir seniausiu automobiliu. Jeigu kas supranta, pasižiūrės dabar sąrašą visų automobilių 20 esančių prieki mūsų, nėra nei vieno OTB Hiluxo modelio overdrive'o, kuris pas mus yra 5 metų senumo, nei vieno seno OTB modelio. Visi Toyotos Hiluxai, kurie yra prieki mūsų, tai yra naujausio 2016 metų modelio. Nauji Fordai, Peugeot ir Mini. Tai ta prasme, visų biudžetai ten kaip minimum yra kiekvieno po milijoną. Minimum milijonas, apie Peugeot aš net nežinau. Reiškia, mes su mažiausiais pinigais, su mažiausiu biudžetu ir su seniausiu automobiliu esam aukščiausioje vietoje. Ir dar galėjom būti ir aukščiau. Tai ta prasme, aš čia matau tokią nuosavą asmeninę, tokią didelę pergalę, kad mes galim parodyti, kad labai teisingai viską susiskaičiavus, važiuojant metodiškai, turint patirties, galima.
Ar galėjom mes dadėt? Galėjom, bet tada ar mes sėdėtumėm čia dabar ir džiaugtumės. Gal mes būtumėm irgi nefinišavę. Ta prasme, automobilį tu turi suvokti, kokį tu turi. Faktas, kad naujas automobilis gali daug daugiau, mes tokio neturim. Kitas dalykas, kad yra resursai kiekvienai detaliai. Daiva, yra taip, kad, pavyzdžiui, pusašis kainuoja 2000 eurų, ne, ten granata kainuoja 1,5, ten, aš kaip pavyzdį sakau. Mes nuperkam tą detalę, įdidam beveik iki tol, kol jinai lūštą važiuojam, arba keičiam jau, nu, sakysim, praėjo pusę Dakaro, arba ten visas ir tada keičiam. Gamyklinėse komandose taip nėra, ne tik gamyklinėse, ta prasme, bet kuriuose privačiuose didelėse komandose, ta detalė, jinai turi resursą 2 dienom arba dienai. Reiškia, jie išima ją ir deda iškart naują. Tai jūs įsivaizduokit, kai jūs pakeičiat trečdalį automobilio po kiekvieno greičio ruožo, tai kiek gale biudžetas tau kainuoja, tos dalys yra žiauriai brangios. Reiškia, na, reduktorius kainuoja 18-20 tūkstančių eurų sportinis, ne? Tikrai pežai keičia jos beveik kasdien arba kas 2 dienas, 100%. O jų dar turbūt tie reduktoriai dar kainuoja brangiau. Tai vėl, tai ir susiveda į tai, kad tu būtum garantuotas ir maksimaliai galėtum spaust, tu turi pastoviai keisti detales vakare grįžęs į visiškai naujas. Mes finansiškai savo šito leisti realiai negalim, todėl kad, na, tai būtų tada žiauriai brangu. Tai mes taupom, mes suprantam, kiek mes galim leisti, bet mes artėjom prie ribos. Ir tu turi tai suvokti, ir tai suvokdamas turi ir suvokti, koks tada tik gali būti tavo greitis. Na, tu negali važiuoti labai agresyviai, nes automobilis net laikys. Bet jūs įrodėt, kad nėra neįmanomų dalykų, turbūt, ar ne, turėdamas tai, ką jūs pasakojat, ir seniausią automobilį, ir mažiausią biudžetą, ar ne, kokie čia dievai jūs pūtė per tuos mėlynus, nežinia. Žinot, mes labai daug suvalgiam, kaip sakyt, nenoriu sakyti to žodžio, bet mes Dakare matėm visko. Ir aš ta tikrai, žodis iš šaraidės, turbūt. Jo, aš važiavau su tokiais automobiliais ir tai yra pirmą kartą, kai aš turiu tokį automobilį, su kuriuo mes galim važiuoti ir parodyti, ko mes verti. Mano kelias Dakare buvo sunkus ir ilgas, kiekvienas laiptelis būdavo, nu, važiavom zaporožiečiai žiguliais, pradedant pirmąjį 2003 metų Dakarą, mes ten važiavom su automobiliu už 5000 dolerių, senu antikvariniu Toyota BG, kurį iš Berezniaičiaus nusipirkom ir važiavom su savo kuprinėm, palapinėm daiktais, neturėdami ne tik sunkvežimį, neturėdami jokio palaikymo ir net su nieko nesusitarę. Tai entuziastai mes tokie. Mes susikrovėm daiktus ir išvažiavom iš Lietuvos su automobiliu, kurio važiuosim Dakare. Tai įsivaizduokit, koks tada buvo Dakaras. Tai yra ir ten turi išgyvent, bet kiekvienais metais tu statai savo uždainį, tada mums reikėjo tik finišuoti. Paskui tu pradedi ieškoti kažkokių klasių, kur tu gali kažką parodyti, o paskui kaip gerinti tą rezultatą. Ir ta patirtis, kiekvienas baigtas Dakaras, jisai tau duoda labai daug patirties ir informacijos, kurią tu apdorojas, gali vis geriau pasiruošti. Kilo ir mūsų biudžetai, aišku, jie didėjo, jie labai neženkliai didėjo, bet mes kiekvienais metais biškiai važiavom, kaip sakau, žiguliukas, golfas, ne, audinė Porsche'as, žiūrėk, dabar jau mes turim automobilį, kad ir seną, bet man tai yra geriausias automobilis ir rezultatas yra dėl to, kad mes, na, iš tikro nelūžom, o tie lūžimai, tai buvo arba mano klaidų pasiekmė, arba ta traukė, kur lūžo, nu, tai gal vat, ir senumo pasiekmė, nes mes tos traukės nekeičiam taip, kaip kiti keičia, ne, bet tai buvo smulkus gedimai, kuriuos mes galėjom įsispręsti ir susitvarkyti. Antanai, jūs pykot turbūt ne tik dėl tų 3 prastovos valandų, bet ir dėl apskritai Dakaro taisyklių. Nes teikėte protestą, kalbėjote apie tai, kad lyderiams yra sudaromos kažkokios išskirtinės sąlygos, diskriminacija šiokia tokia ten yra. Aš nelabai iš tikrųjų mėgstu skūstis, kas mane pažįsta, ir ten tą protestą teikė kita labai didelė komanda, South Racing. Jie turėjo 6 automobilius ir jie tiesiog, kadangi mes su jais draugavome, paprašė dar mūsų ir dar vieno Lando ekipažo, kad mes irgi pasirašytumėm tą protestą. Aš tikrai jį pasirašiau, nes ten... Bet ar yra taip, kaip jūs sakote, kad net, sakykim, lyderiai tam tikrose vietose sustoja, jie greičiau išsikapsto iš ten, nes gauna kažkokią informaciją. Yra, galbūt. Nors tai viskas yra draudžiama, bet faktas, kad su jų galimybėmis jie turi papildomos informacijos. Tai yra tikrai, tikrai taip, jeigu tu esi prancūzas, tai nėra sąžininga, bet, sakykim, vėl, na, visada buvo ir bus taip, kad viskas eina ant tokios ribos. Na, sakykim, gal ten jos nėra grubiai peržengiamos, bet jie turi papildomas informacijas, jie turi kitokias kelio knygas, kitokius trekus, už tai jiem yra lengviau. Ir mes visą tai žinom, tai žino visi, bet, na, iš kitos pusės lyderiam irgi yra padedama, nes to žvaigždės reikalingos viešųjų ryšių marketingo prasme.
Ir, kaip žinot, buvo netgi tas toks paprastas dalykas, bet mano nuomonė labai negražus. Lietuva maža šalis ir už mūsų dar daugybė automobilių kitų šalių, bet žinot, tiesioginė transliacija podiumo buvo tik tais 15 mašinų padaryta, ne? O paskui visus kitus išjungia ir neberodo. Reiškia, na tai palauk, tai ką mes esam jau, ta prasme, Dakaro organizacija ESO taip ir parodo, kad 15 automobilių, jiem yra patys svarbiausi, jie daro visą šau, visi kiti reikalingi dėl masuotės. Tai tu dabar jau tiesi kaip lenktynininkas toks masuotės dalis, reiškia, nu, tau nėra didelės pagarbos. Aš jos niekada ten labai ir nereikalauju, bet, kaip sakau, bent jau taisyklės turėtų būti visiems vienodos. Na, jeigu pusė lenktynininkų paėmė tą tašką, jį surado, nors jis ten buvo klaidingai pažymėtas, tai aš taip suprantu, kad visi tie, kurie nepaėmė tame tarp ir pusę lyderių, turėjo gauti tas 2 valandas baudos už nepaimtą tašką. O jie išleido biuletenį, kad kadangi klaidingas buvo taškas ir daug kas nepaėmė, jie tos baudos neskyrė. Bet atsiprašau, mes sudarim gaišom 40 minučių surastą tašką. Ir tik tada aš susinerviau, nes dar sulaužiau automobilį. Tai čia kelio knygos jo, yra tai, problema, prasme, taip? Taip, tai buvo kelio knygos, šiemet buvo žiauriai pasunkintos sąlygos navigacijos, tikrai buvo labai dar sunkus iššūkis. Ta prasme, orientuotis, nes na, buvo netgi seniem vilkam navigatoriam pakankamai sunku, nes taškų nerodė, tu turėjai labai tiksliai laikytis kelio knygos. Aiškia, bet kokia klaida, įsivaizduokit, kad tu, pavyzdžiui, kartais gauni 8 km, turi laikytis, pavyzdžiui, 250 kurso, ne, sakykim, kompaso. Ir tu dabar 8 km važiuodamas bekelę, tu nevažiuoji keliu, reiškia, vienas važiuoja kairiau, dešiniau. Tai jeigu tu 5 laipsnius, tu negalėjau idealiai laikyti to kurso. Reiškia, tu 5 laipsnius į kairę arba į dešinę laikydamas už 8 km turi skirtumą kokių 400 metrų nuvažiavęs į šoną nuo to taško. Ir ten nėra kažkokio orientyro, ten tu realiai tau waypointas tik užsidega, kad tu jį paimėjai. O tai yra 200 metrų skritulys, ne? Mum jokia rodiklė jį nerodo. Iškiai, jeigu tu esi 400 metrų šone, vidury kaktuso laukų, tai kur yra tas taškas? Ir tu pradedi sukiotis, ir mes žiūrim, Hirvonenas sukiojasi, sukiojasi Žinelis, sukiojasi lyderiai, sukiojasi 5-6 miniai, mes jau jos visus pasivėjom ir visi sukiojamės toj krūvoj ir ką daryt. Bet jie va visi susirinko į vieną krūvą. 5-6 miniai stovėjo ir mes gaila ten to nefiksavom, bet jie sustojo, Hebra aišku įsitraukė vieną satelitinį, pasiskambino komandos vadovui, sako, jie mato trackingą, kur jie stovi, sako, ką mums daryti, ar mums ieškoti, ar tas taškas kairiau ir dešiniau. Na, sako, klausyk, jūs važiuokit, nes čia yra jau aiškiai problema, jie jau matyt žinojo, kad organizacija tokiu atveju tikrai nespjausi lyderius. Ir jie pats visi nuvažiavo, mes nepasidavėm, mes grįžom atgal, prisirišom prie kelio knygos už 15 km. Ir vėl važiavom labai tyčiai žiūrėdami ir radom tą mažą keliuką, kur sakysim, buvo abejotina situacija ir mes nuvažiavom ten. Ir mes atradom, mes pasiėmėm tašką, bet kiti negavo už tai baudos, o mes viską darėm taip, kaip priklauso. Aiškia, na, mum tai nebūtų atleista. Jeigu tai yra lyderiai, tai yra žiūrima kitaip. Mes šitoje situacijoje esam nuskriausti. Mes neverkiam, bet tai yra Dakaro dalis. Bet jūs įrodėt, kad konkuruoti Dakare įmanoma ir sąžiningai konkuruoti lygiai taip pat įmanoma. Taip, mes neturim jokios iš ankstinės informacijos. Mes važiuojam sąžiningai taip, kaip gaunam kelio knygą ir važiuojam. Mes neturim jokios papildomos informacijos. Tai šitoje situacijoje mes esam visiškai va, tokie lenktynininkai, kurie važiuoja taip, kaip priklauso ir kaip visi turėtų važiuoti. Ir dar vieną, vat irgi pasakysiu pavyzdį, vat Darius labai gerai atkreipė dėmesį. Mums, pavyzdžiui, mes kaip įsimėm motociklistus, nes jie pirmi startuoja, ne, mes labai atsargiai juos lenkiam. Reglamente yra pasakyta labai griežtai. Jeigu automobilis lenkdamas nutrenks motociklą, iš karto Dakaras jam yra baigtas. Jis yra išmetamas iš lenktynių. Jūs žinot, kad Stefanas Petranselis lyderis, ne? Na, jam nepasisekė, jis nutrenkė motociklistą, sulaužė jam koją ir taip toliau. Ta prasme, jisai atsiprašė, aišku, to motociklisto viešai viską, bet jam neskyrė to baudos, jisai nebuvo išmestas iš varžybų teisingai. Tai ta prasme, ant kiek yra lygus ir lygesnė. Jo, ta prasme, jis yra lyderis, jis yra prancūzas, jis yra Peugeot komanda, reiškia, na, jam pagal reglamentą nėra kitokio varianto. Bet jeigu Juknevičius būtų nutrenkęs, jeigu mes būtumėm nutrenkę nors vieną, mes būtumėm dabar vėlgi, čia neturėjo jokio rezultato, mes būtumėm iškart išmesti iš varžybų, nes ten nėra jokios baudos, valandinės ar piniginės. Ta prasme, tu iškart išmestas ir šitą labai griežtai Tinėla Vignė, reiškia, pasakė per briefingą, kad tik pabandykit, kad mes dabar, nes, nu, kadangi incidentų automobilių ir motociklų dažnai būna, ta prasme, lenkdami motociklas, žinai, mėtosi šokinė, automobilis kartais irgi eina labai šalia,
ir aišku, užsiazartinė lenktyninkai skiriasi greičiai, jie lenkdami tiesiog per daug kartų paduoda. Tai tam, kad to nebūtų, yra taip sugriežtintai surasino, bet Petranceliui atleido, reiškia. Mums tikrai nebūtų atleido. Bet turbūt Antanai nenumušė jums noro visi šitie dalykai dalyvauti kitų metų Dakare. Nu, tai yra part of the game, mes negalim visą laiką tikėtis, kad visiems pasauliu viskas bus lygu. Nu, ta prasme yra sunku ir mes žinom, kad irgi, reiškia, mes einam į priekį. Mes ten jau turim daug pagarbos, šiemet labai gerus užmezgėm santykius su organizacija. Aš manau, kad tai irgi yra tam, kad kai tu judi į priekį, ateis ir mūsų, gal sakau, laikas ir būsim ten kažkur prie dešimtuko, dešimtukai ir tada jau gal ir mus pradės kitaip žiūrėti. Na, ta prasme, tu turi praeitą visą kelią, kaip bet vis lenktyninkas turi pravažiuoti nulinių, turi atvalyti kelią kitiem, trajektorijas, taip ir Dakare. Tu pradžioj turi koštis, mes košiamės iš visiškai dugno, iš mažos šalies, su mažais biudžetais, su senais automobiliais, bet mes einam į priekį ir jau matom, kad mes galim būti 15, reiškia, yra gerai. Gal kada ir mus pradės gerbti, ir mums atleis o daug. O čia vietoje jūs gerbė, apart jūsų gerbėjų, aš turiu omeny dėmesiu į automobilių sportą valstybiniu. Ar sulaukėt kokius sveikinimų iš aukščiausių valstybės vadovų? Ne, tai ta prasme, aš manau, dar viskas prieki. Šią akimirką aš tik Romas Austinskas pasveikino automobilių sporto federacijos prezidentas, bet aš manau, kad dar pasveikins gal ir kažkokios kitos valstybinės institucijos. Man, kaip aš sakau, labai miela, kai sveikina, bet žinai, kaip aš sakau, nu, rusiškas yra labai geras. Neučyti žaisti, lūdžio pamagyti materialinį. Mes kol kas neturim nei vieno cento gavę iš Lietuvos biudžetinių įstaigų, ar ten iš sporto, kūno kultūros ir sporto departamento, ar iš kažkokių fondų, ar ministerijų. Nesam negavę nei vieno cento. Mes kol kas važiuojam tik privačių partnerių lėšomis ir ta prasme Lietuvos valstybė ir biudžetui nekainuojam nieko. Tai man tai kažkokia prasme irgi džiugina, nors aš žinau, kad būtų tikrai daug lengviau kvepuoti, nes jeigu valstybė galėtų kažkurios tai valstybės įstaigos prisidėti, tai būtų labai džiugu, nes, ta prasme, vis dėlto techninėse sporto šakose, kaip tu besakyk, bet be finansų yra sunku siekti labai aukštų rezultatų. Mums tų finansų tikrai reikia. Na, bent jau galėsim dažniau keisti detales. Tai linkiu prisibelsti, tiksliau, atidaryti tas duris, kurių reikia, ir palsėti turbūt. Ačiū, ačiū. Ačiū už pokalbį. Šį pokalbį taip pat galite skaityti portale lrytas.lt ir matyti portale lrytas.tv. Iki pasimatymo.